Peki. İşler o. Sen diyemem. Шноев Баландинес и Никлюс. Это дарел. Пожуресим копеча раз. Кристи Намо. Новая Баландинес. Апача тяна еще. Кур дарелю нера. Повершуй подарел токи. Токи лянта. Turėtų tūpti ir lysti pro tas kiltes. Dabar sėdžiu toliau, pata lenta. Ir stebiu, nenoriu vaidyti. Ten yra papertą grūdelių. Ilgai šitie nebuvo išleisti, gal apie mėnesį. Noriu skraidyti, pratę klysti seną balandinę, tenai būriuosi, nu matysim. Be 10.3 atidariau, tai 14.50. Dabar 15.30 bus tuoj. Žiūrėsim. Oras gražus. Praktiškai be vėjo. Išleidęs tos pirmos balandinės. Pasikraidė kažkiek. Nu, dabar šituos pratinu. Įdėjimas su svane. Matysim toliau. Tiek, dėkui, kad žiūrite iki.